congratulations to Neptunas game, to Neptunas team. The fact that they had 14 rebounds more than us, 42, we had 28, and then we shoot free throws under 50%, and they shoot double amount of free throws. So that's mean that we were not focused and we were not fighting. At the moment we play totally without emotion, without any joy. So we must talk serious now. Trenerio komentaras apie rungtynes, treneris pasveikino varžovus, sakė, jog varžovai atkovojo 14 kamuolių daugiau. Lietkabelis prastai metė baudas ir tai reiškia, kad trenerio manimu, kad žaidėjai buvo nesusikaupę ir komandai trūko emocijų. At some moments Lietkabelis players looked a bit tired. Can it be the reason of difficult schedule? No, we are not tired. We just play like I said. We play without emotions, so. Treneris buvo paklaustas, ar kai kurie žaidėjai žaidė, atrodė, kad yra pavargę, treneris atsakė, kad ne, tiesiog komandai trūko emocijų. Želko Šakič is out for 3 months. Is club searching for addition for a new player? Yes, we are searching. We will. Market is not so, how to say, it's not easy, but yes, we are on market right now. Treneris buvo paklaustas apie Šakičių situaciją ir ieškomas papildymas vietoje jo. Treneris atsakė, kad tikrai taip, tik tiek, kad situacija rinkoje nėra labai gera. And just in your opinion, what kind of player at this moment do you need most? No, it's too early, you know, like, I mean, it's not early, but after the game we must talk about the game, and we are in contact with me and Martinas Purlis, and for sure we will try to, we need 4 men, so we'll see, instead of Šakić, so it's not big philosophy what we need. Treneris buvo paklaustas, kokio jo manimų žaidėjo reikėtų vietoj Šakičiaus, ir treneris atsakė, kad na, dabar reikėtų kalbėti pirmiausia apie rungtynes, o žaidėjas yra ieškomas ir tiesiog reikia 4 numerio vietoj Želko Šakičiaus. Koks trumpas komentaras, džiaugiamės pergalę. Tikrai džiugu matyti komandą po tokį smūgį Kaune. Aišku, visi suprantam, kad Žalgiris yra, visi matom, kaip jie žaidžia Eurolygoj. Lyg tai suprantama, bet kažkaip mes sulūžom ir nekavojam. Tad šis dienos užduotis buvo kovoti iki galo ir neduot imt jiems po jų metimų offense reboundus. Tą mes padarėm gerai, kiekvienas žaidėjas įdėjo širdį, nu, man taip atrodė, ir džiaugiamės pergalę ir noriu pasveikinti mūsų fanus ir miestą su šią pergalę. Kada sužinojote, kad teks vadovauti komandai, ir kaip galbūt vyko komunikacija su Mindaugu Braziu? Maždaug 2 dienas atgal sužinojau, kad yra sveikatos problemos, virusas, ir mes su asistentu vidu dirbam ir davėm laiko sveikt ir nekomunikavom. Panašu, kad šiandien didelį indėlį pergalį įnešė atsarginiai žaidėjai, taip? Tikrai taip, įnešė gana daug ir už tą mes džiaugiamės. Austinas Vailiai susirinko 3 pražangas ir vėliau nuo suolo nepakilo. Čia dėl pražangų ar tiesiog krito iš konteksto kokia situacija? Nu, čia iš nuo pražangų pusės ir tas, kad neveikė mums flato gynyba, ir todėl buvo kiti žaidėjai, kas galėjo žaisti geriau.